It's the one and only Deco Double G. Snoop Dogg. Snoop Dogg. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D R E. Da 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 da. It's the one and only Deco Double G. Snoop Dogg. Snoop Dogg. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D R E. Da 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 da. It's the one and only Deco Double G. Snoop Dogg. Snoop Dogg. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D R E. Smoke weed every day. Jau, na, šiandien matau žmonės pasiruošę, net ir su apsauginiais galvos apdangalais, atvykę labai teisingai. Jūs irgi tiek daug metų kaip meilė ir vis nepakrikštytas, tai kaip pasiteisinti? Manau, kad šitą kaip prasistupstas. Kaip jūs laikote? Ai, ką jūs patiškite? Nebaisu? Baisu, baisu, nebaisu. Kaip jūs gyvenat? Už ką tokia plati šypsena? Nežinau, kas kitų laukia. Bet jūsų tas pats laukia? Aš esu iš Švedijos. Kaip jūs gyvenat? Kam ten šaumai? Reikia būti savaštą. Bet jums nepadės? Nu, tai viską galvot, žinau. O nepaisa, atrodo, čia viskas. Kokios paslaptingai, ar tai? Kiminų paiko, taip. Ai, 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 kokios gražios ausytės. Kalcio daug valgė, ausytės stačios, kaip turi būti. Labai gerai, na va. Jeigu dar turite šalmų arba atliekamą sauskelnes, galime panaudoti, galite užsidėti, nes gali prireikti. Taip. Svarbiausia ausytės ir antklodės. Šiandieną pas mus pirmoje pratybų dalyje yra judrioji dalis, teks šiek tiek pajudėti. Atsiminkite, kad šalia jūsų keturkojis bičiulis draugas, reikia su juo, na, atitinkamai ir elgtis. Teši, vien. Ir kairė koja į priekį, bėgte, marš, judam kvadratu. Taip, pažiūrėkim, kaip mokam elgtis. Taip, gerai, gerai, judam, judam, judam labai gerai, va, šitai. Gerai, labai gerai, na, visai neblogai sekasi, visai neblogai, va, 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 judam, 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 na, greitai atsigulam. Nežinokite, jeigu kurie nevykdysit komandų, būsite apšlakstyti. Tinginiai, ką čia tinginiauja dabar? Atsistojam sukiniu per kairį petį, judam į kitą pusę. Gerai, gana tinginiaut, kylam, kylam, sukiniu per kairį petį, judam į priešingą pusę, labai gerai. Dėmesio paskatinam, paskatinam šuniukų savo, paskatinam. Dėmesio dabar lygiai taip pat tik atbulomis, judam visi atbulomis. Atbulomis atgal komanda, taip, atgal atbulomis, judam, judam, judam. Gerai, o dabar paplojam visi, paplojam, paplojam. Labai gerai, paplojam, labai gerai, šaunuoliai. Dabar iškeliam dešinę ranką į viršų ir sukamės vietoje, sukamės vietoje. Iškelta rankutė į viršų, va šitai, va, labai gerai. Pasveikinam saulę, pasižiūrim, nes saulė jau nori leistis. Taip, miegot, taip, va šitai. Įsieskit, jau pavargot, jau pavargot. Jau atsisieskit dabar, kojitės ramės, įsieskit, va šitai. Va šitai, ar nepatogu, ką, truputėlį palisėkit. Gerai, užtenka tinginiaut. Dėmesio, tu pilnus sukinius vietoj, aplink. Vienas, du, pritupimas. Gerai, bėgam toliau. Pritupimas. Gerai, du pilnus sukinius vietoj. Stebėk, ar visi daro. Įveikiamos kliūtis, štai, strikt pas strikt. Reikia atsisėsti, štai šitai. Įveikti kliūtis. Na kurgi jūs taip, sakykim, sutiksi tokį džiaugsmą gyvenime, jei ne čia, ne mūsų šunų dresavimo mokykloje Nuaras. Taip, paplojam, paplojam, labai gražiai, labai gražiai, ai, ai, džiaugitės, kad nenešat aportą. O, aportas, labai gerai, reikia atnešti, matot, o, gerai, gerai, tik tai va viena bėda, kad mes nedirbam su skanėstais, tik tai paskatinam pelytėmis ir kamuliukais. Va štai šitai, reikia gražiai veikti kopečias. Na šitas tai suaugęs jau čia, vokiečio vidinis. Gera šitas, ale ką gerai lipa į biatloną.
labai gerai. Ritmą, va, taip. Dirbam. Skanu, kaip tikrai. Sėdų kaip skanu. Magu mėgis. Jaučiam visi 10 žingsnių, gerai, labai neblogai. Sakytų, labai neblogai sakas, ar ne? Gerai. Gerai, šaunuoliai, šliaužiam, šliaužiam į priekį. Ką dabar atbulomis šliaužiam? Šliaužiam, pažiūrėkim, ar mokam šliaužiam atbulomis. Taip, labai gerai. Nes tylos ir susikaupimo. Skaitau. Aš geriausias šuns draugas. Geriausias šuns draugas. Į. Draugė. Kas į? Pradedam iš naujo, susikaupiam. Aš geriausias šuns draugas. Geriausias šuns draugas. Į. Kitės į viršų pakeliam ir taip nusilenkiam, padėkojam, va šitaip. Karis. Oh, what the shit, right?